Cultura gráfica? Tem remista? Remista. Kaip sekėsi varžybose? Ai, nu ką, žinau, šiaip savo, žinai. Vis tiek ten, nei aš kokio ten darbų daręs, nei ką, čia bendro fizinio 4 mėnesiai. Po kokių 8 tau turėčiau, žinai, pradėt kažką daryt normaliai. Kokį greitį pradėt, nežinau. Sveiki, ką planuojame čia, ką bėgsim šiose važybose? Jo, tai bėgsi 400, 800, 1,5, 5 kilus ir 4 po 100 metrų estafetį. Tai? Čia to nusiukui. Jo, aš tai tikrai nebėgsiu, nereikia man čia tos sportų, viskas. Baigiu aš karjerą, laimėjau, aš dirbti, viskas. O labas. Sveikas. Kaip nusiteikęs? Oi, tikrai bus su minutė 50, 800 metrų, aš tikrai. Aš irgi, manau, pavarysiu. Na, kaip sekasi? Nežinau, ta prasme, palaikymo nebuvo. Sartukas kažkaip atsirišo 400 metrų prabėgus, ta prasme, po 200 metrų pradėjo raumenį traukti, žinai. Žinai, kaip tie vėltai nutariai ten prastumė mane biškį, aš neužsimėjau pozicijos, ta prasme. Jo, žinok, visiškai nebegeriu alkoholio, ta prasme, desertų nevalgau, visiškai, ta prasme, į tą elitinį sportą bandau ateiti. Realiai proteinas, viskas amino rūgštys, ta prasme, be proteino net negaliu užmigti, ta prasme, visiškai. Nemačiau, kaip tu žiemą pasidalyvai, kaip tau sekėsi žiemą. Ai, nu, pats žinai, ta žiema, tai ką čia ta žiema. Vis tiek svarbiausia startai vasara, o čia tai tiesiog, žinai, iš darbo eini ir viskas. O labas, ką darai šiandien? Tai tempinį bėgimą 5 po kilometrą, 2,50 peisų. Čia rimtai tavo toks? Jo, čia mano tempinis bėgimas, visus metus darau tokias treniruotis. Žinau, būčiau paėmęs, tą pirmą vietą tikrai būčiau paėmęs. Nežinau, 50 metrų liko ir kažkokia siena, taip va, tiesiog numušė sieną. Žudai, davai, iki galo apsilinki. Blemba, koks aš neformo, eina šiekt. O ką, reka? Jo. Pala, man GPS'ą reikia gaudyti. Jau? Palauk. Čia turiu biškį pajūtėtą. Nu ką čia, kiek čia bėgt? Nu. Kaip ten tas perspektyvus naujas tas bičiukas? Kai... Maldies, bet perteks vis tiek. Perteks. Labą, mes bėgo kontrolinį 400, tiem 7 sudėgom. O Stravo yra? Ne. Tai nebuvo tada vadinasi. Kokios kojas sunkios, eiti savo. Šiaip tai mano 5 km asmenis yra 19.30, bet šiaip su geresniems sąlygom, jeigu vėjas biškį iš kitos pusės būtų, tai tikrai 16 subėgčių. Tai čia pirmas startas. Turi gal grafikų? Grafikas. Kemba, jau 10 žmonių klausimų, nei vienas neturi. Tai va, aš subėgau 200 ir atiduodu tau. O, varom, stumėsim kešį. Ne, žinok, trenerį leidžia traumas. O, Salzdorova, turi gal grafiką? Pamiršau vėl, turi gal, ne? Bet perdiks vis tiek. Tai tavo toks? Jo, čia mano tempinis bėgimas, visus metus darau tokias treniruotes. Rimtai? Aš subėgau 200 ir atiduodu tau, kai. 2.